Esu Klaudija, man 20 metų ir esu studentė. Standartinis pirmas ratas ir blaškymaisi po trasą. O čia rimtai neįmanoma muzikos pajungti, nes visai būtų faina. Tai matai, kad eina, tik tai žiūrėk, kad ta muzika tavęs neišblaškytų per daug. Nu, visiškai maladėts esu. Dar nenuvažiavau nuo kelio. Neblogas savęs vertinimas. Puikios nuotaikos, šakės tau. Prieš tai ten irgi puikiai važiavo kažkas. Kurį laiką. Kažkaip... Šitą drąsiausiai varo. Nesakau, kad geriausiai, bet drąsiausiai. Okay. Pats pravažiavimas buvo gan sėkmingas. Matysime, kaip visas procesas vyks toliau pavartojus alkoholinį gėrimą. Na, kaip pirmam ratui šį parodė berods geriausią rezultatą kol kas. Nemanau, kad šis reidas bus geresnis. Pažiūrėsim. Nesufeiling ir bus. Vaikai, nevartokit alko. Nereikia. Kažkas jau pajuto alkoholio padarinius. Nieko nepadarys toks gyvenimas. Šiaip atsirado daug blaškymosi po trasą. Tokių valakstimų tiesiog netgi. Ir neadekvačiai anksti stabdo dabar jau. Oje! Važiuojam! Aha, tu jau važiuoji, Klaudija. Jau kurį laiką. Tai dabar atsargumo dar mažiau. Šiaip įdomu, kaip pravažiavo, nes kol kas nelabai įsivaizduoju. Keistas tempas. Tai pirmiausia, nereikia iš viso gerti prie vairo važiuojant. Muzikai šiaip kartais blaško, jeigu esate geros nuotaikos, kaip sakant. Ir geriausia yra tiesiog susikaupti į savo važiavimo trajektoriją ir tiesiog, kad nebūtų jokių pašalinių trukdžių, kurie jums blaškytų visą, kaip sakant, koncentraciją. Įdomiai. Antram važiavinį dar sugebėjo netgi pagerinti savo laiko, nes važiavo šiek tiek jau išmokusių trajektorijas. Blaškėsi be abejo, tačiau neišlėkė iš trasos labai. Kol kas nustebino. Dabar net nebešnika, susikaupė. Arba stengia susikaupti. Kažkur dingo drąsa, dabar jau atrodo, kad bando pagauti kelią.
Na, galima pagirti už tai, kad dabar vairuoja atsargiai ir bent jau neišlėkia iš trasos. Gal taip dar bus geresnis rezultatas? Nes pensininkai važinėdami irgi taigi avarijų beveik nepadaro. Važiuodami gerokai lėčiau negu leistina. Na ir paskutinis egzaminas šitam važiavime. Manau, geriausiai galėjau pasirodyti tuomet, kuomet buvau geriausiai sukoncentravusi ir mano mintis nebuvo paveiktas alkoholio. Paaiškėjo paslaptis, kad važiuojant trasoje greičio visgi reikia. Dėl to Klaudijos važiavimas praeitas buvo gerokai blogesnis, beveik 10 sekundžių prastesnis laikas. Na, o dabar stebim patį įdomiausią ir finalinės važiavimą. Na, čia gali būti fainai. Šiaip neblogai kol kas. Buvo. Bet toks išlėkimas iš trasos ir sutrumpina, pablogina laiką kokį 2-3 sekundėm. Ir staiga čia pablogėjo viskas. Per anksti sustabdė, dabar vėl. Atrodo, šitai merginai alkoholis tikrai stipriai pakenkė. Okay. Dabar vėl lekia kaip be galvos. Klaudija, spėsi. Nelėk. Ir ten reikės pristabdyti, nepamiršai? Okei. Ir... valio. Buvo fainiausia tas, kad gyvenime negali patirti tokių įspūdžių, kad tu gali spąsti bile kiek. Tarasime, ralyje ir tu gali ten sudušti mašiną. Ir tau nieko ten nebus, kad tu nemiršti. Ir gyvenime realiam taip nebūna, tad buvo tikrai smagi patirtis. Kartočiau. Klaudija pati prisipažino, kad apsvaigusi negalėjo pademonstruoti geriausių savo rezultatų, nors ketvirtajame važiavime jis spaudė kiek galėjo. Padarė keletą smulkių klaidų, kurios, kadangi tai tik simuliatorius, nevirto avarijomis, nors realiame gyvenime viskas būtų buvę visai kitaip. Na, o jeigu mus sekate ir prenumeruojate mūsų kanalą, sekančią savaitę išvysite 4. projekto dalyvę Viktoriją, kuri paskutinio važiavimo metu ištarė tą garsiąją frazę "Aš jau girta".